Labą dieną, sveiki susirinkę į knygos Mūsų Irena. Atsiminimai apie Ireną Veisaitę sutiktuves. Leiskit pasakyti keletą žodžių apie Ireną Veisaitę, kurią didžioji jūsų dalis puikiai pažįsta. Tai pedagogė, teatro kritikė, holokausto liudininkė, žmonių ir kultūrų tarpininkė, pelniusi be kita ko ir aukščiausią Vokietijos Federacinės Respublikos apdovanojimą, ordiną už nuopelnus, ordino už nuopelnus didįjį kryžių. Ir šią iškilę asmenybę knygoje Mūsų Irena prisimena 90 ją pažinojusių žmonių. Pokalbėje apie knygą ir apie šią asmenybę savo įžvalgomis dalinsis knygos sudarytoja, literatūrologė, profesorė Reda Tuberčienė, kuri yra šalia manęs. Taip pat pokalbio eigoje mes pakviesim prie mūsų prisidėti ir pirmąją Tomo Mano memorialinio muziejaus ir Tomo Mano kultūros centro vadovę, istorikę, muziejininkę Vitaliją Teresą Jonušienę, o taip pat kuratoriumo narį, poetą, vertėją Antaną Gailių. Aš esu kultūros istorikas ir kuratoriumo narys Aurimas Švedas. Kodėl ne visi pokalbio dalyviai yra prie stalo dabar? Maža paslaptis, kad mes sutarėm, jog pokalbį dramaturgiškai padalinsime į tris dalis. Pirmojoje dalyje, kuri truks maždaug 30 minučių, su profesore Reda Pabarčiene kalbėsim apie pačią knygą. Tada pakviesim Vitaliją ir Antaną prisėsti prie mūsų ir pasikalbėti apie tai, kaip mes prisimenam Ireną kaip šito kultūros centro, vieną iš kūrėjų ir kaip kuratoriumo narę. Na, o trečioji dalis bus skirta šiokiems tokiems apibendrinimams. Miela Irena, pradėkim pokalbį apie knygą. Kodėl jūsų nuomonė atsiminimų apie Ireną teko laukti tiek ilgai, juk su Irena bendravo, dirbo labai daug žmonių, kurie puikiai suprato, kad jos gyvenimo istoriją reikia įamžinti, kad reikia apmastyti tai, ką Irenai pavyko padaryti, tačiau knygos apie ją pradėtos rašyti labai daug. Pirmąją knygą parašė Aurimas Švedas. Jis yra kaltininkas turbūt ir antros knygos iš dalies, už tai, kad reikėjo į kažką atsiremti atminčiai. 90 autorių, kurie dalyvauja atsiminimų knygoje, didelę dalimi pratęsė pačios Irenos mintis. Vengiau šito atkartojimo atsiminimų. Norisi autentikos, norėjusi šito, bet vis tiek yra kažkoks minčių perėmimas, tuo labiau, kad kai kurie dalykai, kuriuos formulavo Irena, pasimatė, kad yra labai labai svarbus žmonėms. Tiesiog tokie baziniai dalykai, tokios formuluotės, kurios palaiko. Ir, žodžiu, reikėjo, kad Aurimas Švedas ištardytų Ireną labai metodiškai, kaip istorikas. Reikėjo, kad Irena pasitikėtų tokiu autoriumi kaip Aurimas, nes žinau, kad buvo bandymų ir anksčiau ją kalbinti. Tai aš pati beje esu Irenos studentė, paskui mes buvome kolegės bendradarbės ir vieną kartą pasakiau, užrašom tavo paskaitas, mes jau tada tujinomės, nes nuostabios paskaitos, va, Rima Bašienė, kalbininkė, sėdi, lygvoja galva. Ir mes sakome, ne, kategoriškai ne, nes mano paskaitos yra žodinės. Kitaip sakant, ji labai stipraus žodžio žmogus, gal ne tiek rašto, kiek žodžio žmogus, žodinės raiškos žmogus, tą turiu mintį. Bet turėjo ateiti laikas, kai ji buvo mažiau užsiėmusi, nes ji visą laiką žiūrėjo į priekį. Labai mažai turėjo laiko žiūrėti atgal,
beprotiškų tempų gyveno, mes su draugėmis galvodavome, kad kas nors dėlė dėlė jai tik nenutiktų, nes ji tokioji tampai gyveno. Ir atsiminimai tikrai ir jai pačiai buvo sunkus dalykas, nu, neįmanomas dalykas dėl laiko stokos ir dėl to, kad turėjo daugelis dalykų subręsti. Na, o mums apie Ireną atsiminimai gimė tada, kai Irena išėjo. Čia yra liūdnoji dalis, nes buvo COVID-as, buvo karantinai ir mes negalėjome juos palaidoti, nebuvo atsisveikinimo. Ir ta knyga savotiškai tapo tokiom virtualiom laidotuvėm. Aš labai vengiau šito kaip redaktorė, kaip sudarytoja, derėjausi su autoriais, kad to būtų mažiau, nes knyga kalba apie vis dėlto patesnius dalykus, turėtų kalbėti ir iš dalies išvengiau, iš dalies ne. Žodžiu, buvo gedėjimas, buvo įprasminimas kartu savęs pačių. Nu, apie kitą, kas gali papasakoti? Tas, kuris gali papasakoti apie save, kuris supranta, kas jis toks yra. Tai ir buvo tokia akistata žmonėm karantino laiku su savim pačiu. Ir va, tokia laiminga, laimingos tokios aplinkybės ar nelaimingos, nežinau. Kaip Aurimai čia pasakyti. Man labai svarbus knygos pavadinimas, Mūsų Irena. Ir šis pavadinimas išduoda taip pat, kad aš iki šiol ieškau santykio su savosios knygos heroja ir bendraautorė. Aš tikriausiai negalėčiau pasakyti mano Irena. Ir tai labai jutau, kai mes pradėjom su ja bendrauti, nes buvau iš esmės atvestas į susitikimą. Tas mūsų susitikimas buvo surežisuotas. Jos bičiulės ir buvusios studentės Audros Žukaitytės, tai viena vertus galbūt jaučiausi šiek tiek laisviau, galėdamas klausinėti daug dalykų. Kita vertus, iš tų žmonių, kurie gali pasakyti mano Irena, mūsų Irena, visą laiką jaučiau, kad jie šiek tiek kritiškai vertina mano pastangas ieškoti tam tikrų dalykų, kurie jiems atrodo visiškai aiškus. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad pasirodė dvi knygos, kad jos atskleidžia skirtingą santykio su Irena strategijas, kad jos kalbasi tarpusavyje ir viena kita papildo. Bet jeigu man buvo ganėtinai lengva atsakyti klausimą, kieno tai yra knyga, aš kalbu apie Mūsų su Irena pokalbių knygą, tai kaip jūs, Reda, atsakėte į Donato Pusio klausimą pirmajame knygos pristatyme, kuris vyko Vilniaus rotušėje, ir tas klausimas bene pats pirmasis skambėjo taip, tai kieno yra šita knyga, kas yra jos autorius? Autorius. Autoriai yra 90 iš įvairių šalių. Suskaičiavau, kad 30% yra ne Lietuvoje gyvenančių. Bandžiau suskaičiuoti, kiek užsieniečių, bet šiau neįmanoma. Dabar per tai ir supratau, kokiam globaliam pasaulyje mes gyvename, nes yra lietuvių, kurie gyvena daugybę metų užsienyje ir kas jie. Yra užsieniečių, kurie gyvena Lietuvoje daugybę metų. Kitaip sakant, pritaikiau tą kriterijų, kas reiškia gyvena nepastoviai savo gimtojoje šalyje. Taigi 30% tokių žmonių. Kitaip sakant, turime galimybę žvilgsnio iš šalies, iš tokio, nu, iš distancijos pasižiūrėti būtent tų žmonių akimis. Ir jų vertinimais aš labai pasitikiu, jie man yra labai svarbus. Tai nereiškia, kad čia savosios nuvertino, ne. Mes čia buvome arti, iš tikrųjų, Irena buvo mūsų. Aurimai, mes tikrai tavęs nebraukavom, labai džiaugiamės, kad tu esi mūsų irgi. Bet mes gyvenome kartu su Irena ilgai, pažinojome iš arti ir tikrai supratome jos reikšmę, bet kai užsieniečiai, tie tikrieji, pasako, kad Irena yra europinio masto asmenybė, tai tada tikrai jau tada patikė ir net savotiškai įdomu. Iš tų užsieniečių yra didelės dvi grupės, tai viena estų,
kurie liūdija aukščiausią turbūt Irenos dvasinio gyvenimo momentą, tai yra jo brandžiame amžiuje ištikusią meilę Grigorijui Kromanovui, estų režisieriui, kurią aš pati mačiau akies krašteliu, gal ne tik akies krašteliu. Ir kita grupė yra dar didesnė vokiečių autorių, kuriems Irena svarbi kaip germanistė, kaip holokausto liudininkė ir kaip atlaidžioji liudininkė. Čia be galo aš supratau, kodėl taip svarbu vokiečiams svarbi Irena, todėl kad ji turėjo tą nuostabų santykį atleisti. Čia didelė tema, gal dar prie jos sustosim truputėlį. Ir būtent vokiečiai ir įvertina Ireną, nu, turbūt labai labai rimtai, kalba istorikai, kalba, pavyzdžiui, Aleida Asman, kuri čia sėdėjo šitoj vietoj ir Irena ėmė interviu, prisimena turbūt, ar ne, yra puikus jos interviu su, man žodžiu, Kryževičiane yra paskelbusi 15 minučių, tas interviu yra prieinamas dabar, iš tikrųjų, kaip svariai jos kalbėjosi. Yra Ula Lachauer, kuri mielai atvyktų turbūt pakviesta į Lietuvą dar sykį, kurie paliudyja tam tikrus dalykus apie Ireną, ko nepasako niekas kitas. Pavyzdžiui, vieną dalyką pasakysiu. Ji pastebi Irenos dėmesį liaudies kūrybai, folklorui, meilę tam. Kažkaip niekas iš lietuvių to neįvertina. Bet aš paskui pati prisiminėjau, kaip Irena sakydavo, nu žinai, sako, man truputį keista prisipažinti, bet sako, aš žiūriu, duokim garo. Jei labai, nu vat, jei tai kažkaip labai sava buvo, labai artima. Tai va ta mūsų, jinai yra Irena ir tautinė prasme, ir amžiaus grupių prasme, jeigu pasižiūrėtume, jaunimo labai daug. Yra tarp knygos autorių, studentų grupė yra buvusių, reiškia, bendra amžių yra, suspėjom pagauti, čia yra sėkmė ir kartu nesėkmė, kad kai kas numirė, būtent Genutė Grigėnienė Šukytė, kuri buvo jos mokyklos draugė, bet vis tiek radome bendra amžių Sadiją Bagat, pavyzdžiui, paliūdėjo skulptorius šitas. Nuostabus žmogus inžinierius visą gyvenimą buvo, išėjo į pensiją, atsiminė, kad moka menus ir pradėjo skulptoriaus karjerą ir labai, labai geras skulptūros. Žodžiu, ir Marija Vildžiūnienė yra Ladigaitė. Tai, žodžiu, suspėjome daug apklausti ir daugeliui, ir praktiškai visiems, kurie kalba, Irena yra mūsų. Mes sudarėme 150 žmonių grupę tokių apklausimų asmenų ir pusė jų parašė atsiminimus, pateikė, tai va tiems tikrai labai Irena yra, daugumai jų yra tikrai labai labai artima. Reda, jūs kalbėjote apie tai, kas pavyko, o kas jūs nuomonė nepavyko, dirbant į šitą knygą? Tai čia labai reikia savi kritikos daug, ar galima sakingai? Galima sakingai. Tai būtų pagrindinė nesėkmė, tai... O, nesėkmė, nes ta knyga laimėjo Lietuvos mokslo tarybos projektą, o kai yra projektas, reikia išleisti produktą, knygą. Ir turėjome ribotą laiką. Aš pati esu sudarinėjusi knygą apie Balį Sruogą atsiminimų, tai mačiau, koks skirtumas. Ten atsiminimus rinko daug žmonių 20 gal metų. Buvo žmonės apmokama darba dirbo savo institucijose. Niekas nespaudė, kad čia bus knyga sudaroma. O mes darėme, iš anksto žinodami, rinkome atsiminimus, 10 žmonių grupę rinkome, turėdami aiškius terminus, žinodami rezultatą, kad tai bus knyga, tai yra gerai ir kartu tai yra blogai, nes tai uždeda tokį cenzūros tokį, nori, nenori, žmogus pradeda galvoti, ar čia sakyti kažką, ar nesakyti, kaip čia atrodys, kai išspausdinsim. Paskui kita nesėkmė buvo tokia,
aišku, nesėkmė. Ir sėkmė kartu, kad buvo COVID-as, kaip sakiau, ir negalėjome apklausti žmonių gyvai žodžiu. Aurimas yra meistras šito šnekamojo žanro, šnekamosios istorijos, ar kaip jūs ten vadinate. Tai yra truputį kitaip, tie atsiminimai kitaip suskamba, kai žmogus pasakoja interviu, čia turime keletą. Jie tokie būna mažiau sušukuoti, kalba spontaniškesnė. Bet rašto žmonės vis tiek galiausiai suprantu, kad nori pasižiūrėti, kaip tas tekstas, ką aš ten priplepėjau, atrodo, ir jis tiek pradės taisyti, galvoju, na vis tiek baigsim tų pačių, kad bus perrašinėjama. Žodžiu, nesėkmių yra daug ir kad nesuspėjome pakalbinti kažko, kad kažkas galėjo parašyti, bet neparašė. Per tą supranti, kaip yra sunku kalbėti apie kitą žmogų. Kaip tai yra įpareigojantis dalykas ir kaip svarbu turėti istoriją, kad galėtum fragmentus pagal kažkokią liniją sujungti. Kaip svarbu suvokti pačiam save, kad galėtum papasakoti apie kitą, nes kitaip nieko nebus. Ir daugybė čia dalykų sueina, žodžiu, antra knyga dar galėtų išeiti, nors nežinau, gal tai būtų skistoka, galbūt pasikartojimai. Nes yra labai teisingas žmogus, o apie tokį ten nepapasakosi, kaip suvoga, pavyzdžiui, tam susimušė su ko nors, ar dar ką nors, kaip prisigėrė, kaip ta, ir viena šitokių fokusų nedarė. Tai nežinau, galbūt daug pasikartoju. Nu, Aurimai, nukrypau turbūt nuo temos. Aš manau, kad dabar pats laikas reklaminiai pauzai arba užsklandai galim pasakyti, kad tie, kurie norėtų įsigyti šią knygą, turės puikią galimybę. Reda ar kažkas kitas pasirūpino, jog tų knygų kitoje salėje yra, jūs galėsit įsigyti jų ir Reda tikriausiai pasirašys ir parašys kokį nors palinkėjimą. O aš dabar norėčiau sugrįžti vieno jūsų tekstu, kuris palydė šitą knygą ir apmąsto. Tas tekstas yra išspausdintas Šiaurės Atėnuose ir vadinasi jis tebesitęsintis pašnekesiai apie Ireną Veisaitę. Ir šito teksto pirmoje pastraipoje jūs konstatuojat. Cituoju, čia vienas sakinys. Dvejus metus dirbusi su 90 autorių, iš 81 teksto sudėliojusi knygą supratau, kad rankose laikau kažką, ką neįtin pažįstu. Gal pabrėšiu tą paskutinę sakinio dalį. Rankose laikau kažką, ką neįtin pažįstu. Gal galėtumėt sugrįžti ties šitą mintim? Na čia truputį gal pakoketavau, bet esmė tokia, kad knygos visuma, kai susidėlioja iš mozaikų, iš atskirų pasakojimų, pasidaro, nu, kaip ta kamerona, žinot, yra novelių daug, bet šimtas, bet gali skaityti tai kaip romaną. Ir savotiškai pasirodo toks naujas kūrinys visiškai, kuris paskui jau, kai atsiriboji šiek tiek nuo redagavimo darbų, nuo sudarimo darbų, komentavimo ir panašiai, skatina paklausti, o kokios čia yra temos pagrindinės, koks čia paveikslas susiklosti galų gale, kokie čia klausimai kyla, ko nepaklausėme ir ko neaptarėme. Žodžiu, pradedėm matyti analitiniam lygmenį daugiau ir už tai aš kažkaip norėjau ir išsiaiškinti kai kuriuos dalykus ir sakau, tie besitęsintys tie pašnekesiai, nes ne vienas skambina ir sako, oi, aš galėjau tą ir tą papasakoti. Vanda Juknaitė sako, juk aš svarbiausio dalyko neparašiau. Beigas tekstas yra tiesiog iššaukiančiai trumpas. Vanda tai prašo ir Vanda jau nerašo, ji man padiktavo, mes šlifavome tą tekstą keletą kartų. Ji sveria kiekvieną žodį ir kas yra matyti. Va taip dirbame su autoriais. Ir, žodžiu, kol dirbi tą redaktoriaus darbą, tai yra vienas, o paskui, kai supranti va, reikia išsianalizuoti tą Irenos paveikslą. Ir kokie čia klausimai iškyla,
ką žmonės paliečia stipriausiai, aš nežinau, Aurimai, čia nu, jau reikėtų tavęs kažkaip, ką tu čia pamatėjai, va kitaip negu tau Irena atsivėrė. Daug galvojau apie tai, nes man šita knyga buvo labai svarbi, aš jos laukiau, man buvo smalsu. Aš jau kalbėjau mūsų pokalbio pradžioje, kad to santykio su Irena, mano Irena, mūsų ir galbūt mūsų, kalbėdamas apie mano šeimos santykį su Irena, žodį aš galiu panaudoti, tačiau mano Irena jokiais būdais nedrįšiau niekada sakyti ir man buvo labai svarbu būtent ieškoti atsakymo į klausimą, kurį jūs Reda pati iškeliat ir aš galiu net jūsų pacituoti. Tas pats tekstas, kuriuo ką tik rėmiausi, jūs svarstot, iš ko susiformuoja toks unikalus žmogus, kokią prasme jo gyvenimas turi kitiems. Ir aš širpinau ir savo dukrą, ir žmoną, nes raudonu rašikliu, ko šiaip niekada nedarau, knygoms braukiau įvairias mintis, kaip žmonės išreiškia tą santykį su Irena ir kuo šitas žmogus, išskirtinė asmenybė, jiems yra svarbi. Ir štai Liudvika Porciūnienė pokalbyje su Marija Ladigaite Vildžiūnienė ir Aušra Petrauskaite sugauna tokią mintį. Irena buvo žmonių žmogus. Ir vėl aš tada ieškojau visoje toje knygoje, kaip tas žmogus, kokiu aspektu tampa svarbus, likimiškai reikšmingas kiekvienam iš atsiminimus patikėjusių jums žmonių. Aš neradau atsakymų šitą klausimą, nes tų atsakymų yra labai daug, bet galbūt čia padeda mano 10-metė dukra, kuri bendravo su Irena irgi labai daug ir bendravo vaikiškai, bet taip, kaip jai atrodė svarbu, ir Irena rado gebėjimą su mano dukra kalbėti taip, kad mano dukrai atrodė, jog jinai yra pati svarbiausia tą akimirką jai pokalbininkė. Ir bet, gal šitas dalykas, kad kiekvienas žmogus jautėsi paliestas jos ypatingo dėmesio ir apsuptas nu, tokio, kad tu man tą akimirką, kai kalbėsi su manim, esi vienas ir vienintelis, išskirtinis yra labai svarbus. Tai galbūt visa tai, ką aš čia pasibraukiau, susiveda į tą vieną. Tokią savybę mokėti, sukurti labai intensyvų, pagarbų ir labai dėmesingą santykį su kiekvienu, kuris pasitaiko Irenos gyvenimo kelyje. Tai yra dovana. Bet jūs tą jautėte ir mes susitarėm, kad tu pratinamės. Tu tą jautėjai, kai kalbėjai su Irena, kai ėmėjai interviu iš jos, kad ji yra tau draugas ar ne, ar buvo ta istoriko distancija? Buvo distancija, be jokios abejonės, ir aš ją norėjau išlaikyti, nes mano svarbu paminėti tą patirtis sakytinės istorijos arba pokalbių su įvairiai žmonėm, kurių biografijos yra turtingos. Jis buvo kitokia negu su Irena. Mano pokalbininkai iki tol buvo vyrai. Vyrai turi visai kitokias emocijas, jie visai kitaip supranta, kas yra pokalbis. Jie kitaip kuria ir palaiko santykius. Ir aš visą laiką jaučiausi, kad mes darom darbą, daugiau mažiau suprantam, kodėl jo mums reikia. Ir tas Irenos noras draugauti man buvo nesuprantamas. Ir aš taip per pirmus kelis pokalbius galvojau, kad aš net pažįstu situacijų. Man jų draugų nereikia. Aš jau turiu savo draugų ratą ir aš atėjau čia dirbti, o ne draugauti. Tai va, tas mano jos nesupratimas pamatinis, galbūt ir pasimetimas, kad
Tai vis tik tai, ar mes čia dirbsim, ar draugausim. Tai gal ir parodo tai, kaip aš mažai pažinojau tą žmogų ir kaip ta mano patirtis, kad aš atėjau į tokį surežisuotą susitikimą, na, man ir padėjo labai maišę. Ai, tai dabar supratau, kodėl jūs tą aktyvę vis dėlto padarėte, nes jūs dirbate darbą. Nes aš tikrai atėjau nedraugauti, tai, aš atėjau siekti bendro rezultato. Bet paskui pasibaigė viskas draugystė, aš jau šitą žinau. O atsiminimuose vat, būtent ir yra, kad žmogus kalba apie tą tikrai betarpišką santykį. Ir Irenos nu, išskirtinis yra tas draugiškumo, nežinau, dovana, ar čia yra tos kartos, kuri praėjo tokius išbandymus. Aš Pavelo Longino motinos kažkada klausiau ilgą interviu, tai jinai irgi kalba apie tai, kaip draugystė jam buvo svarbi. Ar čia dar kažkas kitkas yra, aš turėjau statybininkus tokius, kur žinote ir geria, ir sėdėja, ir ateina Irena. Ir jie vienas iš kartų sako, kokia draugiška. Žmogus, kuris ne vienos knygos gal neperskaitęs, bet pagauna ore tą santykį su tavim, kad nu, vat, aišku, ir kritiškai vertino tuo pačiu vis daugelį dalykų, Irena, bet tas priėmimas, nu, man tai yra fenomenas, va, kažkoks va, jeigu statytume kokį nors, kažkokią idėją Irenos, kaip pratesti jos gyvenimo, reiškia, misiją, tą žodį jinai labai mėgo, tai būtų kažkoks va, draugiškumo idėja. Aš nežinau, kokią formą tai išreikšti. Irena visą laiką sakydavo, kai aš numirsiu, žiūrėkit, kad draugautumėt. Aš pati kaip sunku yra draugauti. Čia į tas draugystės suveda bendri reikalai arba kažkoks dar kažkas. O jį tiesiog draugaukit, jūs turi draugauti būtinai, jūs neišsisklaidykit. Ir mūsų ta knyga irgi savotiškai gimė iš to, kad mes susibūrėme gimtadieniui. Tik buvo praėję, nežinau, mėno po jos mirties ir būtent tai mes pabandėm draugauti, aišku, mums sunkiai sekasi, mes negalim taip, kai nebėra to centro vienijančio ir tokio drausminančio, jau nepabijosiu pasakyti, nes yra na, labai geležinėm kartu. Ta draugystė kažkaip jai... Nežinau, man mislė ir kiekvienas už tai turbūt ir kalba apie tą stebuklą, iš tikrųjų susitikti su Irena ir kartu gauti svarbių tokių postumių savo gyvenimą. Gyvenimą keičiantys susitikimai, va taip daug kas kalba apie save, kad pakeitė jų likimą. Reda, aš galvoju, kad mums reikėtų apibendrinti pirmąją pokalbio dalį, kuriai pažadėjom skirti maždaug pusvalandį ir jau čia tikrai galiu išduoti, kad šitą ir pabandėm su Reda surežisuot, pasitarti, kokie bus klausimai, kokias temas paliesim. Ir jeigu jums reikėtų papasakot apie Ireną žmogui, kuris nieko nėra apie mūsų bendrą, labai brangę draugę, dabar jau galiu sakyti, taip girdėjęs. Tai ką jūs pacituotumėt iš šitos knygos, kokią mintį, kokią atsiminimą ir kaip pakomentuotumėt? Perskaitysiu Vytenės Saunoriūtės Mušik užfiksuotą vieną sceną. Jie atsivežė vokiečių turistus į Lietuvą, į Vilnių. Paprašė, kad Irena su jais susitiktų ir čia kažkokioj bažnyčioje ji štai kaip rašo, man įsiminė, kaip po bendro pokalbio viena moteris pasiliko su jie ilgėliau pasikalbėti viena. Irena tuose vienolyno mūruose ramiai ir santūriai išklausiusi iš moters prasiveržusio kažkokio vidinės gėlos rauto, apkabino ją ir palaikiusi glėbyje kažką pasakė. Gerokai vėliau paklausiau jos, apie ką jodvi kalbėjusi. Irena pasakė, kad tą moterį slėgė kaltės jausmas, ji troško pasipasakoti apie savo giminaičio nusikaltimus nacių laikais. Paskui moteris spontaniškai paprašiusi Irenos atleidimo.
toliau Saunoriukė sako, bet kaip galima atleisti, kai nesi su tais įvykiais ir tuo žmogumi tiesiogiai susijusi, nustebau aš. Irena toliau sako, taip, bet atleisdama galiu palengvinti jos naštą. O garsiai atsiprašiusi ir įvardijusi nusikaltimą, ji atsikratė užsimestos kupros, kurią ją slėgė, nors tai ne jos negeri darbai, už juos ji nėra atsakinga. Aš jai taip ir pasakiau, bet atleidau, nes ji galėjo tą atleidimą atvirą širdimi priimti ir nuo to jai labai palengvėjo, o tai svarbiausia. Čia labai logiškai išrašė Vytenė, būtent tą atleidimo psichologiją, ar kaip čia psichologai sėdi. Tai labai logiškai, labai iš tikrųjų, kodėl ką reiškia Irenos atleidimas, bet ką reiškia atleisti pačią Irenai, aš tik dabar supratau, kai prasidėjo karas Ukrainoje, nes atrodė, kad tai yra tiesiog humanizmas, tiesiog taip visi daro, nevertina, nieko panašaus, tai yra labai sunku, mes dabar turime tą pačią realybę, kurią turėjo Irena ir suprantame, geriau galime suprasti Ireną, jos mastą, jos asmenybės, va būtent tą gilumą. Reda, aš jums dėkoju. Verčiam puslapį, kviečiam šalia mūsų prisėsti Antaną Gailių ir Vitaliją Jonušienę. Prašom. Reda, nepabėgit. Manau, kad visi rasim apie ką pakalbėti toliau, bet Antaną ir Vitaliją, prašom prie mūsų. Aš matau, kad pokalbėje kol kas dar nieko nesakydami dalyvauja ir daugiau kuratoriumo narių, tai tikiuosi jūs galėsiu ilgainiui paprašyti pasidalinti savo atsiminimais apie Ireną ir jos santykį su kultūros centru ir Tomo Mano festivaliu, o dabar žiūriu į Vitaliją. Ir prisimindama su jumis ir jūsų vyraus, mes busi bendradama su Irena, Irena kažkada sakė, cituoju, kažkada iš savo draugo Tado Masiulio sužinojau apie unikalią menininko statytojo Eduardo Jonušo laikyseną ir darbus Nidoje. Status pabaiga. Vitalija, papasakokit, kaip ir kada susipažinot su Irena? Labą dieną. Nu, aš labai jaudinuosi, turiu iš karto prisipažinti, bet... Aš irgi. Susipažinau labai įdomiai. Pirmiausia, aišku, Irenos gyvenimą aš labai gerai žinojau, bet kada buvo patvirtintas Tomo Mano kultūros centro steigimas ir aš su Irena susitikau kultūros ministerijoje pirmą kartą ir taip toks gana griežtas pokalbis buvo, kada, kaip aš ateinu iš tas pareigas, ką aš turėsiu daryti. Nu, aišku, mane truputį taip lengva šokas ištiko, bet galvoju, nu ką, reikia kažką daryti. Ir Irena, na, tai buvo pirmas kartas ir mes jau, kitaip sakant, mane identifikavo Irena, tai būtent per ambasadoriaus Krauso išleistuvės. Mes buvom pakviesti išleistuvės ir nuvažiavom į Vėdeniškės ir su vyru ir dabar ten jau pokylio metu to laisvas pokalbis ateina Tadas Masiulis su Irena. Ir, aišku, Tadas Masiulis mane pamato, o, labą dieną, Vita, taip vadino, o, ir Eduardai, o, paskiau, tarp jų santykis buvo labai gražus, nes abu buvo paragavę tos politinio kalinio duonos. Ir Irena sako Tadui, jį taip gražiai sakydavo, Tadeli, čia tavo pusėserė? Na ir ką, paskiau, nu, taip. Ir va čia mūsų buvo toks tikras pirmas susitikimas
Ir po to jinai visą laiką, praktiškai visus tos 20, galima sakyti, 4 metus, jinai visada sakydavo, tu man kaip giminė. Ir tikrai aš turiu tokią labai gražią dovaną iš jos gaus, tokia čigoniška skraistė, jinai sako, nu, tokiam amžiui dera ir ryškiau rengtis. Ir bet visada jinai pabrėždavo būtent tai, kad aš tarsi jos esu giminė. Ir netgi va tokiais kritiškais momentais, o čia, žinot, kai Tomo Mano kultūros centras teigėsi, vis tik tai buvo labai daug darbų, tokių daug įvairiausių momentų. Ir kada jau man atrodydavo, kad jau čia gal man reikia bėgti iš greičiau, tik tai toliau nebetesti to darbo, Irena atvažiavus visada sakydavo, viskas bus gerai, ištversim. Na, čia galėtų Rutki Belka labai daug, Lizerovičiva mano bendradarbė, mes po to dirbom. Tai va, pirmieji tokie buvo įspūdžiai, o iš tikrųjų, kūrentis centrui, na, Irena tuo metu buvo Atviros Lietuvos fondo direktorė, tai be jos pagalbos, aš nežinau, ar mes daug ką būtumėm čia padarę. Pirmiausia, aišku, namas buvo, na, pirmas darbas tai buvo, kad namą reikėjo restauruoti, sutvarkyti, o tada reikėjo kažkaip tai jį apgyvendinti. Ir Irena pirmoji, kuri iš karto suprato, ko mums reikia. Tai reikia paprasčiausių darbo įrankių. Kompiuterio, na, jūs žinot, visos tos, tas, kas buvo tuo metu labai reikalinga. Bet šalia to, ji, kadangi suprato to centro ypatingai svarbų vaidmenį, kurį jis turėjo atlikti, reprezentuoti, ne tik tai, sakykime, čia Lietuva, bet galbūt ir toliau už Lietuvos ribų, tai ji labai daug suteikė tokios paramos centrui, ir kadangi jai labai rūpėjo būtent germanistika, tai pirmieji tokie įnašai ir buvo iš Atviros Lietuvos fondo remiant studentų seminarus, mokytojų seminarus. Jos dėka mes turėjom svetainę. Tai va, tas pirmasis laikotarpis buvo labai svarbus įtvirtinant centrą ir jos pačios autoritetas, netgi čia vietoje, kadangi požiūris, žinot, nebuvo toks, nu, atvirai kalbant, buvo požiūris gana kritiškas, kas čia bus, vokiškas centras kažkoks, kam jis reikalingas, yra Rėza, va čia reikia, o čia ir vienas autoritetas vis tik tai ir mūsų vietiniai valdžiai buvo labai darė labai stiprų poveikį ir iš tikrųjų labai stiprino pačio centro to veiklą. Ačiū, Vitalija. Gerbiamas Antanai, jūs vienas klausimas. Kokiom aplinkybėm susikirto jūsų keliai su Irena? Ar tai buvo Tomo Mano kultūros centro veiklos laukas, o galbūt jūs kaip du vokiečių kultūros ir kalbos žmonės anksčiau kažkur buvo susitikę? Aš tą pavardę žinojau ir anksčiau, bet iš tikrųjų asmeniškai susipažinome čia. Ir kaltas dėl to yra paties kolega Nikžentaitis, kuris jis buvo pirmasis, kiek žinau, kuratorijų pirmininkas. Ir vieną vakarą jis atvažiavo pas mane Vilniuje, mes pažįstami, jau buvom tada tikrai pažįstami. Jis atvažiavo pas mane, pradėjo man aiškinti, kad jam jau gana, jis jau čia nebenori būti ir kad aš turiu prisijungti ir eiti į kuratoriumą. Tai atėjęs į kuratoriumą, aš radau jau Ireną ir taip mes tiesiogiai susipažinom. Kokie pirmieji darbai buvo, kuriuo ėmėte su Irena? Nu, čia dabar kuratoriume. Mes buvom iš esmės, jeigu dar, nu dar rūt, visada dalyvaudavo, buvom tie žmonės, kurie buvom atsakyti už šožio programą. Ir tai tie darbai ir buvo. Ką tik prieš čia kalbėdami su Vitalija mes apšnekėjom, aš buvau tikras, kad jau Irenos laikais mes pasikeitė Tomo Mano
festivalio žodžio programa radikaliai ta prasme, kad patys pirmieji festivaliai, turbūt kas liudininkų čia gal yra, tai būdavo visa žodžio programa buvo susijusi su daktaro Tomu Manu. O, nu va, aš jau šito nebepatyriu. Kai aš atsiradau kuratoriumi, jau buvo žodžio programa ir joje buvo praktiškai visi pranešimai, visa kalba buvo apie Tomą Maną. Tas buvo, mano nuomonė, aš buvau iš karto, ir čia Irena mane palaikė, aš tikrai buvau įsitikinęs, kad neįmanoma metų metais kalbėti apie Tomą Maną, nors apie jį labai daug medžiagos yra, nu, nėra tokios šeimos, turbūt, nežinau, net ne tik Vokietijoje, bet ir šiaip pasaulyje, kuri būtų taip išnarstyta. Nu, bet čia, ką mes, tada mes turim turėti vien vokiečių pranešėjų, žinoma. Nes Lietuvoje, nu, beveik nėra ne vieno žmogaus, kuris galėtų normaliai, iš tikrųjų, būtų kaip analitiškai kalbėti apie Tomą Maną. Tai taip turbūt buvo, sakyčiau, ji Irena tikrai palaikė ir aš buvau įsitikinęs, kad tik prie Irenos pasikeitė. Vitalija mane sako, ne, aš pasižiūrėjau į protokolus. Tais metais maždaug, kaip Irena pasitraukė, tai buvo paskutinis festivalis, kur buvo tik apie Tomą Maną. Tai tiek galiu papasakoti. Ačiū, Antanai. Dabar kreipiuosi į profesorę Rūtį Gzarovič. Rūtį, jūs jau keletą kartų paminėjo ir Antanas, ir Vitalija, ir neįsivaizduoju šito pokalbio be jūsų įsitraukimo. Tai priminsiu tiems, kurie mažiau pažįsta Tomo Mano kultūros centro istoriją, kad Baltijos akademijos vadovas daktaras Andrechtas iš Bosch fondo išrūpino mokslinės bendradarbės ar bendradarbio ir asistento išlaikymą ir taip į centrą atėjot jūs. Papasakokit, prašau, apie savo pirmuosius susitikimus su Irena ir kokių darbų ėmėtės. Ačiū. Galit čia, jūs užfiksuos tada ir paliksit atminimui. Gerai, ačiū. Aš atvažiavau čia 96 metais rugsėjo mėnesį, rugpjūčio mėnesį, nesvarbu. Aš buvau jau sutikusi su Evidem Nikšintaičiu, žinojau, su Antanu Gailu jau buvo susipažinęs anksčiau. Mes buvom anksčiau? Taip, 93-ais. Kada jis dirba dar Brunoje, taip. Irina Vaisaitė aš jau irgi buvo sutikęs ir taip. Ir tada aš pradėjau čia dirbti ir mes pirma turėjom su Vitalija susiorientuoti, ką ir kaip mes visą tą darbą organizuosim. Ir tada buvo pirmas kuratorimų posėdis ir atvažiavo Irina Vaisaitė ir jį, nu, pasakyčiau, kad jį gan griežta buvo su manimi. Ir man jį papasakojo, ko jį viską nori iš manęs, ką aš viską daryčiau. Ir čia buvo gan didelis katalogas, bet kas man palengvino situaciją, kad aš supratau iškart, kad jį yra Europos masto žmogus, kad jį tikrai turi savo vizijos ir kadangi aš irgi esu žmogus su perspektyviškai mastant ir turint savo vizijos, mes galėjom pasidalinti ir savo vizijomis ir tada pasilengvino tą situaciją, kadangi aš supratau, okei, ji yra griežta, bet faktiškai mes eisim į tą pačią pusę. Taip. Ačiū. Ačiū. Rūt, nepabėkit, nes klausimas bus visiems.
ir kultūros centro, ir kuratoriumo senbuviams. Te priminsiu, kad Irena kuratoriumo pirmininkė buvo nuo 2002 iki 2005 metų. Ir Vitalija jau pasakojo, kad Irena padėjo, ypač centro kūrimosi laikotarpiu, ankstyvuoju jo egzistavimo laikotarpiu, spręsti įvairias tokias pamatines būtinės problemas. Ir tvarkant infrastruktūrą, ir remontuojant pastatą. Bet šiuo atveju aš norėčiau jūsų paklausti, ar galima, kalbant apie Irenos vadovavimo kuratoriumui laikotarpį nuo 2002 iki 2005 metų, išskirti, kokie pagrindiniai idėjinė prasme dalykai jai rūpėjo, kur link jinai norėjo pakreipti kuratoriumo darbą, galbūt kaip ji norėjo formuoti festivalių programą. Apie tai beje jau gerbiamas Antanas ir pradėjo kalbėti, reflektuodamas, ką kaip reikėtų veikti. Tai kokia buvo Irenos programa, jeigu tokia buvo? Jeigu galima, aš galėčiau paminėti du taškus. Vienas yra labai svarbu, kadangi čia, jeigu aš gerai prisiminiau, čia buvo 97 metais, mes kartu, tai reiškia Tomo Mano kultūros centras, kartu su Lietuvos atviros fondu, su irgi su Alvydu Nikšentaičiu, kartu varome tokią misiją apkalbėti Getės instituto valdybą Münchene, kad mums reikia turėti atskirą Getės institutas Vilniuje, kadangi iki to momento Getės instituto buvo vien Rygoje. Ir faktiškai Rygos Getės instituto direktorius priklauso mūsų kuratoriumą, bet faktiškai jis nesuprato kažką apie situaciją Lietuvoje ir taip toliau. Ir mes turėjome labai daug argumentų, kodėl mums būtų reikalingas Goethes institutą Lietuvoje. Ir tada mes sėdėjome su Alvydu ir Irenu ir labai strategiškai pasidalinome argumentaciją. Ir kada ta komisija atvažiavo, mes išdėstėme atskirai visus tos taškus. Ir jūs žinot, koks čia rezultatas. Gavome Goethes institutą ir pirmas direktorius Martinas Velde, jis Irena jį labai paglobėjo, Irena jam labai padėjo čia laistė šaknų Vilniuje. Čia yra vienas taškas ir aišku, jis iškart prisijungė prie kuratoriumo veiklos. Antras buvo taip, kad Irena jau nuo pradžios mus ir ypač manęs ramino, kad reikia turėti ryšius su Tomo Mano šeima. Ir kad būtų toks Frido ir būtent reikia turėti rasti ryšius su jo. Ir taip mes rašome jį ir tada jis atvažiavo. 97, kaip Vitalija sako, jis pirmą kartą atvyko. Po to Irena asmeniškai jį kvietė į kuratoriumą. Ir jis per metų buvo kuratoriumai ir aktyviai dalyvavo festivaliuose. Ir čia irgi buvo ir Irena labai laikė tokias ryšius su Frido ir aš prisiminau vieną kartą, kad jis atvyko ir Irena poilsavo su savo pusseserį Palangoje ir mes būtent turėjom tenai važiuoti, organizuoti susitikimą su Irena, kas buvo jai ir jam labai svarbu. Ačiū Rūt, Vitalija ir Antanai, gal galit pridurt ką nors prie to, ką Rūt pasakė apie Irenos vadovavimo kuratoriumui laikotarpį? Aš norėčiau tik tai pataisyti truputėlį. Irena kuratoriumo pirmininkė,
buvo nuo 2000 iki 2003 metų. Aha, tai čia visų akivaizdoj suklastojo istoriją. Suklastojo, čia gal visi suklastojo, na gal yra slavė. Ne, nu jeigu tiesos reikia, tai taip, tai buvo birželio, aš atsimenu 2003 birželio 6 diena, kada jinai pateikė pareiškimą ir tada ir buvo patvirtintas jau Antanas. Taip. Iš tikrųjų, tai aišku, aš buvau vykdomasis toks organas, vat Rūt, tai mokslinė bendradarbė buvo, o man daugiau buvo tokie ūkiniai visi reikalai, bet, prašau? Sakau, buvo atvina. Taip, bet reikia pasakyti, kad Irenos žodis buvo visada labai svarus. Ir netgi tokiais atvejais, kada, kaip aš jau minėjau, ji turėjo tikrai viziją šito centro, labai stiprią. Pavyzdžiui, jinai netgi jau pirmajame kuratoriumo posėdėje buvo tokia pasiūlyma. Sako, reikia būtinai kurti modernų, savarankišką, dar vieną pastatą gauti ir kurti konferencijų centrą. Tai jos buvo pirmoji tokia vizija, kad mes galėtume, reiškia, toliau vystyti daug plačiau savo visą veiklą. Tai aišku, čia liko ir vizija, bet jinai buvo labai svarbi. Ir jinai, aš ką labai įsidėmėjau, tai kiekvieną kartą jinai akcentuodavo, mes neturim užsidaryti. Mes turim reprezentuoti Lietuvą kitose šalyse ir kada atvykdavo mūsų labai gerbiami, sakysim, kviečiami svečiai iš Vokietijos, Irena iš tikrųjų nepaprastai jautriai priimdavo ir aš prisimenu susitikimą su Lachauer, taip pat su Asman ir jai tai buvo labai svarbu, kad šie žmonės, kad jų atvykimas nebūtų paskutinis, nes ji tikrai suprato, kokią reikšmę šie žmonės turi vėliau mūsų centro veiklai. Tai ji iš tikrųjų gyveno tuo centru. Tomo Mano ir festivalio programuose jinai labai daug duodavo vertingų patarimų, ką daryti, kaip geriau. Ir tai tas bendradarbiavimas su ja mūsų tęsiasi 24 vasaras. Ir va šitas būdavo, aš tiesiog laukdavau tų vasarų, laukdavau Irenos ir žinodavai, kad kiekvieną kartą jinai ir padarydavo pastabų, jeigu kas ne tai būdavo daroma, Rūta irgi paliūdis. Bet visada būdavo tas supratimas ir va svarbiausia tai, kad kritiniais momentais jis sakydavo, nenusimink, viskas bus gerai, jeigu kas suklydo, atleisk ir viskas susitvarkys, prašau. Na, tai mes dabar nežinau, dar kas nors lygų ką pridurtinė, bet... Programa. Taip, taip, aš dabar galvoju, klausydamas Italijos, tikrai tai buvo, Irena visada buvo plačių užmojų žmogus ir nesikį yra buvo taip, kad, atsiprašau, nesikį yra buvo taip, kad ji kelia kažkokią idėją, konkrečią net, žinoma, ne apie programą, nes programą tai buvo paprasčiau sukurti, bet nu, mes dažnai ir dažnau, kai kalbėdavom apie nu, apskritai, kokia mūsų misija, kas yra tas mūsų centras ir ką mes čia galėtumėm turėtum daryti. Tai jos vis nesikė, atsimenu, aš dabar konkrečių nepasakysiu, bet nu, maždaug va tokių, kad čia turim gauti dar vieną namą, padaryti konferencijų centrą, tuo laiku, nu, ir šiandien dar. Tai yra, nu, tokios utopijos. Ir su tom utopijom, tam kuratoriume mes ir turėdom kažkaip, nu, žinoma, nesakom, kad tada iš karto pradedam klausyti, o tai iš kur pinigai? Nu, žinoma, Irena šitoje vietoje negali nieko mums atsakyti ir taip tas reikalas užgesdavo. Tai šitą, taip pat galėčiau papildyti su Friedemann. Friedemann tikrai buvo kurį laiką mūsų kuratoriumo narys ir viskas buvo sėkminga, bet Friedemann nėra pats paprasčiausias žmogus. Ir prasidėjo visokios čia įtampos. Net keistos kartais, mano nuomonė, tos įtampos buvo būtent dėl to, kad
kol galiausiai jis visiškai mumis nusivylė ir mus paliko. Bet man įdomu buvo tai, kad tuo momentu Irena vis tiek palaikė ryšį su Frido ir kažkaip jai vis tiek rūpėjo, nu kaip čia. Tai va šitą galėčiau dar pridurti. Žiūrėdamas į knygos pavadinimą, kurį šiandien nesikį jau minėjom ir aptarėm, mūsų Irena, aš galvojau, kad pats laikas paklausti, galbūt kažkas iš mūsų pokalbį klausančių žmonių norėtų pasidalinti savo išvalgom atsiminimais apie Ireną ir jos veiklą kultūros centre, arba galbūt turit patirčių bendravimo su ja festivalio metu, tai mes kviečiam jūs įsijungti į pokalbį. Jeigu šią akimirką niekam niekas į galvą nešauna, aš tiesiog, jeigu tik pamatysiu ranką iškeltą ir žmogų norintį pasakyti, tikrai pakviesiu jūs tą padaryti, bet dar vieną klausimą kuratoriumo nariam esu paruošęs iš perskaitytos knygos, kurią su Reda šiandien jau sklaidėm ir tyrinėjom. Ir tas klausimas yra labai nuspėjamas. Daugelį kartų knygoje Irena ir bendravimą su ja prisimenantys žmonės nuolat grįžta ties vienu Irenos asmenybės aspektu arba vienu asmenybės ypatumu, kurį pati Reda labai aiškiai yra nusakiusi, cituoju. Atsiminimuose ryškėja komplikuota Irenos tapatybė, priklausimas skirtingoms proporcijoms – lietuvių ir žydų bendruomenėms, krikščionėms ir judėjams, Europai ir Lietuvai. Ar jums bendraujant su Irena šita skirtinga tapatybių sampina buvo regima, juntama ir galbūt jinai kažkiek save išreiškė ir tame, ką jį norėjo Tomo Mano kultūros centre daryti, kaip jinai norėjo formuoti tą festivalio programą? Arba festivalio veiklos tiesiumą, tam, prašau. Man turbūt, jeigu šitaip klausi, labiausiai tai buvo, prisiminkim, tai buvo laikas, kai 96 metais konservatorių vyriausybė pasitraukė, atėjo socialdemokratai. Tai buvo dar tas laikas, kai, nežinau, šiandien čia turbūt jau yra vienas kitas žmogus, kuris tų laikų niekaip neatsimena, bet tai buvo laikas, kai buvo labai aiškiai tokia bipoliarinis gyvenimas Lietuvoje. Tai Irena, jeigu aš teisingai suprantu, buvo landsbergistė, bet jinai rasdavo būdą kalbėtis ir su socialdemokratais, nors tuo metu atrodė, kad šitos dvi stovyklos absoliučiai nesutaikomos. Ir ten ją, manau, kad todėl, kad jinai iš tiesiogiai politikoje nedalyvavo, tuose politinėse kovose ir žaidimuose jos nebuvo ir jinai, ją ir socialdemokratų, nežinau, ar jie net, aš tai žinau, kad jie bent viešai man sakydavo, kad jie balsuoja visada už Landsbergį ir esam kažkaip apie tai kalbėję. Bet net nežinau, ar socialdemokratai galėjo žinoti, už ką jie balsuoja. Aš apie tą paradoksą irgi esu galvojęs. Jinai su profesoriumi Vytautu Landsbergiu visada randa bendrą kalbą, bet kai jai reikėdavo nusakyti, kas jį yra, jis sako, nu aš ir kai juos suprantu taip pat. Tai jo. Vitalija, Rūt, Reda. Aš atmeščiau įstį Landsbergistę, kad su Landsbergiu draugavo, tai su Paina nedraugavo, su Sniečkom taip pat. Sniečkus, kaip jie yra ten pavadinęs, kad negal auditorijai net sakyti, kokia jinai ten nusipelniusi. Bet ir su Marija Sniečkute draugavo, su visais draugavo. Partijai nepriklausė niekada iš principo. Ir tarybiniais laikais aiškiai oponavo sistemai, labai džiaugėsi sąjūdžiu, labai matė viską kritiškai kartu, kas vyksta ne visai taip, ir jūs tą prisiminote, tą nepriklausomybės pradžios susiskaldymą, kurį jis labai skaudžiai išgyveno.
Ir dėl tų įvairių tapatybių, joje, dėl tapatybės, čia tik ji pati gali kalbėti apie savo tapatybę, mes tik stebėtojai esame, bet man atrodo, kad labai gerai kai kurie autoriai yra įvardinę, kad ji nesuteikia prioriteto niekam, vienam, neprioritizavo žydų, lietuvių, ar dar ko nors, ji va, mokėjo kažkaip laviruoti, ne tas žodis, bet, žinot, aš pasakysiu paprasčiausią fizinį pojūtį, fizinį, kad šalia jos buvo lengva alsuoti. Ji nevaržė, o tai kartais patenki į publiką ir iš karto susigūžti, nes ten kažkaip kitaip masto. Ir kad tu jauti tarsi priešiškumą. Irena niekada šito nekūrė, jai natūralus buvo tas daugia, natūralus. Čia iš prigimties ėjo vis tiek, iš inteligentiškos terpės, be abejo, ir iš kultūrinės savasties. Jeigu aš tai pabandžiau irgi taip įsivaizduoti, kas yra tas tapatybės pagrindas, bandžiau pasianalizuoti, yra tikėjimo labai daug dalykų, jai svarbus buvo, su kunigais, su vienuoliais draugavo. Nebereikalo. Jai buvo svarbiausia turbūt tapatybės dalis kultūra. Būtent tai, tas didysis pagrindas, ant kurio paskui jie visą kitą statė. O kultūra iš principo jinai yra atvira, jinai tą atvirumą ir teigia ir gina. Taip, kad vat, būtent tas Irenos neprisirišimas prie vieno, ir dalyvavimas, matymas visur visko buvo labai toks labai charakteringas jos bruožas, labai vertingas. Tikrai mes esam labai uždari ir ksenofobiški ir visokie, ir partiniai, ir nepartiniai, nesvarbu, bet vat meilė, sakyčiau, tai pagrindinis tas jos principas, kažkaip jį mylėjo. Tai svarbiau negu visos kitos grupiniai dalykai. Aš atsiprašau, aš turiu, kadangi kaip ir pajutau akmenukai savo daržą, tai turiu pasakyti aiškiai, kad aš kalbėjau apie politinius pasirinkimus, jinai, ta prasme, landsbergistė, aš nemanau, kad ji buvo partijos šalininkė ar dar ką nors, bet ji man aš yra liudijusi, kad na, aš aišku, balsuoju už konservatorius. Niekada Irena nesakė, už ką balsuoja. Man sakė. Aš nežinau, už ką balsuoja. Gal jums ir nesakė, bet man jinai tą sakė ir aš... Aš tikiu, kad tai... Tik tai ta prasme aš ją vadinu landsbergistė. Žodžiu, Irena turi labai didžiulį tokį intelektualinį smalsumą. Ir jį galėjau turėti labai daug įvairių draugų ir man visą laiką primena tokį Margį Pokštą. Ir buvo galimybė su Irena susitikti su vienu draugu, dar su kitu žmogu, ypač kada jį čia apsigyveno garažuose ir turėjo popietę tą savo stalą, kur labai daug žmonių, draugų ateidavo. Ir čia buvo įvairius draugus, įvairius konversacijos, įvairioms kalbomis ir labai skirtingoms temoms. Ir čia visą laiką buvo labai įdomu su Irena bendrauti. Ir kiekvieną vasarą jį atvažiuodavo su... Taip, su visą hebra. Jeigu jau Rūt paminėjo žodį hebra, aš galvojau, kad mūsų pokalbio klausosi patiliukais Lina Motuzienė, kuri iš tiesų yra ta nešanti konstrukcija viso kultūros centro ir festivalio ir kuratoriumui, todėl ir gera dirbti, nes jaučiame, kad yra žmogus, kuris padeda įspręsti sudėtingiausius dalykus. Ir Lina, aš jau vakar tau sakiau, kad bendraujant su Irena ne kartą teko girdėti, jog jinai labai džiaugiasi, kad Lina yra ta žmogus, kuris perėmė iš Vitalijos darbus, kad būtent jūs
esat tas žmogus, kuris užtikrina testinumą ir stabilumą veiklų. Aš norėčiau, kad jūs irgi pasakytumėt bent keletą žodžių apie savo bendravimą su Irena. Aš žinau, kad Irena su jumis apie festivalio ateitį nekalbėjo, bet man jis sakė, aš matau ją šviesą, kol su jumis dirba Irena. Tai ačiū labai, iš ties malonu girdėti dabar per jūs Irena žodžius, nes Irena man niekada šitą nesakė, nors mes labai daug kalbėdavom. Aš centre pradėjau dirbti 2009 metais, prieš tai aš dirbau Klaipėdos universitete, istorijos institute, ir kuomet mano kolegos sužinojo, jog aš vykstu dirbti į Tomo Mano kultūros centrą, mane gąsdino ir sakė, ten yra toks kuratoriumas, kuriame dirba Irena Veisaitė. Tai šitas baubas nepasirodė tikras. Ir per pirmąjį kuratoriumo posėdį ji mane nusivedė į šoną ir ėmė mane egzaminuoti, kas aš esu tokia, koks mano išsilavinimas, kokie mano mokslai, kur studijuoja, kur mokosi mano dukra, kas yra mano šeima, nežinau, kokie išradai jai pasidarė, bet tikiuosi, kad neblogiausia. Na, o ko gero, ji čia iš tikrųjų praleisdavo labai daug laiko ir mes nuolat bendraudavome įvairiomis temomis, bet man turbūt giliausiai įspūdį paliko jos kuklumas, nes jie atvažiuodavo į Nidą, tikrai kiek 10 metų ko gero gyveno garaže, vos nesandėlyje, ir kai aš nuėjau ir pasižiūrėjau, kokios sąlygos yra, kur jį gyvena, na, aš tiesiog negalėjau su to susitaikyti ir siūlėme jai tiesiog, kiek buvo įmanoma geresnės sąlygas, kad jį galėtų čia jaustis patogiai. Ačiū, Dina, aš siūlau nepabėgti, kadangi Rūt užleido jums savo vietą, tai pabūkim kartu prisimindami Ireną. Ir antroji pokalbio dalis irgi uždaryta, verčiam dar vieną puslapį ir einam link tam tikrų apibendrinimų. Ir kadangi mūsų šito susitikimo iniciatorė yra profesorė Reda Pabarčienė ir būtent jo sudaryta knyga tapo paskata susitikti ir prisiminti Ireną, tai Reda, vienas iš klausimų skirtų apibendrinimui tebūnie jums. Vėl grįžtu ties jūsų parašytų ir šiandien jau cituotų tekstų. Knygoje matyti, kaip istorinis laikas rašė Irenos gyvenimo dramą, ir kuo ji į tai atsakė, kokias alternatyvas rinkosi. Taip labai diplomatiškai jūs apibendrinat labai daug dalykų, kuriuos paliudija Irena pažinę, su ją dirbę, bendravę, su ją žmonės. Reda, jūsų nuomonė, ar viską mes padarėm įamžindami Irenos atminimą? Ar šitos dvi knygos, kurios Jokūbo Jacovskio dėka atrodo kaip knygos sesės, aš kalbu ir apie gyvenimas turėtų būti skaidrus ir apie mūsų Irena, gaila, kad Jokūbo nėra, būtume jį pakamantinėję. Yra viskas, ką galima buvo padaryti, ar jūs dar matot kažkur kokių nors veiklų, nebūtinai atsiminimų rinkime, nes jūs pati paminėjot, kad čia yra, irgi yra pavojus. Ir įsiplėsti iki begalybės ir nubanalinti tam tikrus dalykus. Nes aš išduosiu, kodėl klausiu. Pavyzdžiui, man visada labai rūpi prisiliesti prie Irenos epistolerikos, prie jos laiškų. Tai aš nežinau, kaip tai padaryti. Tai aš ir prie to pacituoto sakinio pirmiausia noriu grįžti. Ten turėjau mintį tai, kad Irenos gyvenimas atriepia labai ilgą istoriją. Praktiškai 80 metų mes esame paliudyje. Ir kas matyti? Matyti, kad laikas baisus, sunkus, rašė, kitaip sakant, likimą kūrė istoriją. O kaip Irena veikė toje istorijoje? Ji atsakė alternatyva, būtent alternatyvas rinkosi, tai yra neplaukė pasroviui, o ėjo prieš, į neapykantą atsakė meilę. Sovietmečių įgniuždymą atsakė atvirumu, studentai kalba apie tai, kaip ji mokė saugoti savo orumą, kaip neišduoti savęs, kitaip sakant, prieš srovę ėjo. Nepriklausomybės laikais Diana Vilytė labai gerai paliudėjo, ji turėjo viziją valstybės,
kurioje norėtų gyventi. Šiandien ta žodis vizija nuskambėjo ne kartą. Iš tikrųjų, Irena turėjo viziją, tokią ir utopišką labai dažnai, aš tą matydavau ir sovietmečių, nu, utopistė, kartais kaip aš neka, nu, neįmanoma, tai nerealu, sakom, neįmanoma, šitaip nebus. Bet būtent ta vizija ir tas utopizmas ją ištraukė kažkaip ir daug dalykų įsikūnijo vis dėlto. Tai būtent ta Irenos jėga ir yra, ir turėti viziją, turėti kultūros pagrindą. Labai gilus refleksyvumas, ko šiandien nepakalbėjom, nes laiškuose ji kalba daug. Šitos knygos autorė yra ir Irena, nes labai daug cituojama Irenos laiškų, cituojama fragmentais, kadangi labai daug asmeniškumo laiškuose, nu, neįmanoma įdėti. Ir, kitaip sakant, realiuoju laiku jis save paliudyja, parodo, koks, reiškia, gilus pagrindas yra tam vat veiklumui, kurį mes matėme visi, bet, reiškia, kas ten viduje dėjosi, kiek dalykų permastyta. Na ir kaip dabar visą šitą, reiškia, žmogų galėtume mes, reiškia, dar kažkaip pagerbti. Nu, didžiausias, tai jau kur sakiau, patarimas Irenos, draugaukit, va čia toks, aišku, paminklas, netiesioginė prasme, taip, iš tikrųjų nesipykit, kurkite, o ką konkretaus, tai čia reikia labai pagalvoti. Aš manau, kad kažkokia idėja atsiras, yra protingų žmonių, kurie turi vaizduoti ir sugalvos, būtent kaip prie Irenos vardo pritraukti kažkokią veiklą, akciją, kažką originalaus, jis viską darė kitaip negu visi kiti. Ji turėjo tą būtent tokį savitą žvilgsnį, aš manau, kad sugalvosim, o dėl laiškų tai neišmeskit, kas turite laiškus Irenos, atiduokit kam nors, kad įpatikimas rankas, kad liktų kada nors, galbūt sugebėsim kažką iš to ištraukti, nes Irena laikė pareigą rašyti laiškus, kol dar buvo laiškų epoka, tų net ranka, jinai serijomis rašydavo laiškus, tai aš įsivaizduoju, kiek jų yra prirašyta. Ir iš tikrųjų ten daug ką būtų galima, oi, daug ką konkretaus, labai konkretaus atrasti apie mūsų kartu pragyventą laiką. Ačiū, Reda. Na ir paskutinis klausimas mūsų apibendrinimams tenka kol kas pokalbėje nedalyvavusiai, bet mūsų prisiminimų ir refleksijų atidžiai besiklausiusiai kuratoriumo pirmininkiai Irenai, profesoriai Irenai Vaišvilaitei. Ir mėla Irena, nu, bjaurų klausimą aš jums esu paruošęs, dėl to aš kartą atsiprašau. Kai aš rengiau knygos Gyvenimas turėtų būti skaidrus projektą Lietuvos kultūros taryboje, aš lakščiau pas bičiulius geranoriškus žmones ir prašiau rekomendacijų. Jų visada reikia. Ir knygai rekomendaciją maloniai sutiko parašyti daktarė Lara Lempert ir toje rekomendacijoje jinai įrašė tokius žodžius. Ireną Veisaitę galima laikyti istorinę asmenybę. Jis pateikė argumentus, kodėl jis vartoja šitą žodžių junginį. Aš šiaip kažkaip tada žiūrėjau į Laros Lempert parašymą labai atsargiai, nes tokiom skambiom frazėm galima ir labai nuvertinti dalykus. Ir vis tik dabar atsirado tam tikra distancija. Irena, kiek jūs galvojat, šitas apibūdinimas apie Veisaitę istorinę asmenybę turi teisę egzistuoti? Vis tiek reikėtų čia kažkur visai, aš parašysiu. Aš čia gal labai ilgai nekalbėsiu, bet pirmiausiai pažįstu Larą Lempert ir jinai visiškai nesitaško jokiais superlatyvais. Ir aš manau, kad na, netgi per tą laiką praėjusi nuo tos knygos, kurią pats tik tai ruošiasi rengti, iki dabar, ir ką mes čia kalbam, mes labai ramiai galim sakyti, kad Irena yra istorinė asmenybė. Ir jinai tikrai neišnyks kažkur ūkuose,
Dėl kelių dalykų arba dėl daug iš to, ką girdėjom ir ko negirdėjom, pavyzdžiui, jinai vadovavo Atviros Lietuvos fondui, jie tikrai labai daug padarė ir dar po to, kai fondas buvo uždarytas, paskui dar stengiasi vėl atgaivinti finansavimą Lietuvos kultūrai, pirmiausiai žodžio kultūrai, bet ne tik tai. Tai čia tik tai kalbant apie tokius dalykus, bet irgi ir besiklausydama šito, aš gal du dalykus pagalvojau. Vieną, kas beveik ir buvo pasakyta, kad iš epochos, kurį jai teko ir iš visų tų patirčių, kurios jai teko, ir šito atveju jau tos asmenybės yra istorinės asmenybės, jinai išsinešė ne aukos kompleksą, ne nuoskaudą, ne kažkokį sustingimą tragedijoje ir milžiniškose praradimuose, kuriuos jai teko patirt, bet jinai išsinešė visam tam fone žmonės, kurie jai padėjo. Jinai matė ir tų padėjusių likimus, jie toli gražu nebuvo labai šviesus, kai kurių iš jų. Ir sakyčiau, kad Irena tikrai būtent pažinojo žmonės, juos mylėjo ir iš esmės tikėjo žmogiškumo, netgi ten, kur jo galėjo būti labai mažai. Ir tas tikėjimas galbūt irgi darė ją, jinai tikrai nebuvo šališka. Ir aš galvoju, kad šiaip va toks įdomus dalykas. Truputėlį vėlgi kalbant apie Irenos tikėjimą, jinai nekartą man yra sakęs, kad jinai tikrai nereliginga. Jinai nesitapatino su jokia religija, bet pripažino, kad katalikybė būtent dėl jos gelbėtojų ir globėjų ją yra padariusi, nu, jie yra svarbi, jinai tikrai gerbė krikščionybę ir katalikybę kaip po tokią. Bet kartu keistai sugroja sferos, ar ne? Šiandien mes išklausėm esė Arno, kalbančio apie žmonės gyvenančius burbulose ir stiklainiuose ir apie būtinybę tuose stiklainiuose nebūt, nes būtent tai mus daro vienus kitiems svetimais. Aš manau, kad tai yra ženklas. Tikriausiai iš dangaus, nuo Irenos ar nuo kažko kito. Bet ta idėja tęsiasi, Irenos mintis atsigauna ir gyvena per tai, kuo jinai buvo. Tas išskirtinai tokio dydžio ir tokio gylio žmogiškumas, o paskui jau taip, ir charakteris, ir patirtis, ir meilė, ir ištikimybė sau, ir tas gylis. Tikrai Irena nebuvo konformistė, čia kartais atrodo, kad jeigu jinai su visais sutarė kažkaip ir draugavo, kad jinai buvo tokia prisitaikėlė, jokių būdų, jokiam pavidalė. Ir kartais dabartiniai kultūroje, kartai yra mūsų tokiam einamajam, gali atrodyti, kad tai šitas jos perskaitimas būtų ypatingai retas. Ir manau, tuo vėlgi jinai yra istoriška tokiuose pavojinguose kultūriniuose ir socialiniuose lūžiuose, kuriuose mes dabar gyvenam. Aš jau esu kitoje vietoje sakęs, kad mes gyvenam situaciją, neįsiu labai toliau, Lietuvoje yra teisybės sakymas ir buvimas tiesoje. Yra labai svarbus dalykas ir šito atveju Irena yra didžiulis pavyzdys ir toks iš asmenybė liudijantį. Irena, ačiū Jums labai už puikų apibendrinimą. Nesiūlau tęsti, nes prisimenu Irenos Veisaitės pasakytų žodžius, kad gyvenime labai svarbu ritmas, tempas ir nesulėtinti, neužtęsti dalykų. Aš manau, kad mes pasakėm vieni kitiems tai, ką norėjom ir galėjom šiandien. Aš dėkoju pokalbėje dalyvausiam žmonėms, Redai Pabarčienei, kurios sudaryta knyga šiandien mes pasitinkam, Tomo Mano kultūros centre, Vitalijai Jonušienei, Antanui Gailiui, Rūtai Zerovič, Linai Motuzienei, Irenai Vaišilaitei, kultūros centro kuratoriumo žmonėms ir taip pat dėkoju Jūratei Žukauskaitei, kuri vertė šitą pokalbį. Ačiū Jums visiems labai.